Sveiki gyvi. Mano vardas Sun. Gyven Pakruojo rajoną Klovainių miestelį. Šiandien aš jums noriu pasakyti vieno pasako, katro parašė toks Andrius Varguolis. Ir ta pasak buvo atspausdyta 1932 metų mūsų kalendoriui. Tai va, tas pasak pasivadina Didelą valkšną. Kas nežina, ko reiškia, tai žinokit, reiškia to vandenio ruožo, kur žvėja užmesdavo tinklą, kai norėdavo pasigauti žuvis. Tai va, tas buvo labai seni, kai dar raganos unšluotų pulauk skraidydavo, kai miškuos gyvena, mėlynbarzdžia, miškynė, vandenėlas gyvena, gėlė po žemėm, pats liuciferis peklas ugnį kūrena ir karts nuo karto išlaisdavo, kaip šioks žmonių blogiem darbam gundyti ant žemės. Ant didelę ežerą krantą gyvena žvejs. Jie vards buvo toks labinavatnus, porūts. Vargingai gyvena, šeimin didelą, triubelą sukryps, vėja parpučiam, baslės parumstyt. Turėjo lopito par lopito tinklą ir seną sukiužusi laidelį. Nu į vieną kartą jis užmetė tinklą, po kiek laiką jį žiūrėti, o tinklą nėra. I čia žiūri, tinklą nėra. Mysliai, nebėr gyvenimą, aisi prisigirdis, pasibaigs mano vargavis, o vaikas su savo motinėlte guliai subagauti, viskokio duonos kriaukslalą gaus. Taip ir padarė, nuplaukė į ežerą vidurį, iššauka iš tą laivelę, nugramzda į dugno, atsigula aukštielniks, kojus ištėse, rung susidėja kaip navašniks ir lauks mirtis. O aplink graž, smėlis minkšt, skipūkai, žolytės linguoj, žuvelas plaukiai, gul porūts valando, gul kito. O smirts kaip netain, taip netain. Atsibauda jam gulėt mysliai, eisda paieškus tą savo tinklą. Kiek paėjus gižiūr, ją tinklą laika dvi didelės lydekos, gal žmogos didumą. Vidury tinklą sėdž pats vandenė karalis vandensų nendrin varst, iš šonų sup gražio žvinuotos undinėlas. Prūts prieja, saka, būk geras, atiduok tu man to tinklo. Saka, kam jūs tau reikalingi, saka. Jis saka, nu geras, saka, atiduos, bet tu pirmą padaryk tris darbus. Jeigu kokią vieną nepadarysti, tuoj tu ir prigers. Nu, prūts pamyslė, saka, mėginkim. Pirms darbus, atridenk prie manęs patį didžiausią akmeną, kokį tikrasi. Prūts ein, ieška, nurada tokį padobnesnį, jo didelį. Atsisėda ant akmeną į mysliai. Kaip čia dabar jį priridenti? Be myslidams užsnūda, nudryba nuo akmeną ir pradėja voliotis į to pusę, kur vandens. Mat dugna nuo žalnums buvo į to pusę. A, jis to įsio myslyje. Greit prie tą akmeną atgal pradėjo po to akmen kast, smėlį kasę. Akmo pakrypa, da pakasė, akmo pasivertė, taip ir priridena prie tą vandenę. Vandens saka, gerai, užskaitysim to darbo. Antras darbas, suskaičiuok, kiek žuvelių yra tam ežerį. Nu, parūtis mysliai, tik kaip aš dabar suskaičiuos, kad jos ant vietos, tai nestovo, minutė čia, minutė te. Nulaidė galvo, kepurė nuo galvos nugriuva, vando susidrumstė. Į pribirėję smėlę į tokią pūrį, gal par du pirštus koks, va. A, jas vėl su myslyje, ne aš tokią pūrį su to smėlį prie vandenę, saka, suskaičiavo. Tiek žuvelių yra, kiek smėlę kropelyčių čia tos kepūrės mana, jeigu netik, susiskaičiuok. Vandens skaičiava, susimaišė, susimakalava, geras, saka, užskaitysi to darbo. Nu, į trečią darbo. Suskaičiuok, kiek viedrų vandenė yra teptą ežerą. Prūts pamyslėje saka, gerą saka, bet pirm tu išridenk vis akmens, vis žols išrauk, vis žuvels ištrauk, susirink savo undinėls ir pats išlip. Tada aš tau pasakys, kiek yra.
vandens, pasižiūrėjai prūti, sako, žinai, kol tu ne tik geras darbininkas, bet tada į baisį gudars. Gerai, atiduodavo aš to tinklo, į tą priedą naują duos. Į kiekvieną kartą, kaip tu to tinklo užmes, bus jis pilns, pilns žuvelių. Taip ir buvo. Šeimin su sveikatos atsirada, daug dirba, pasistatė naujo triobo, gerai pradėjo gyventi. O savo vaikam pasakė taip, vaikai, kad ir kaip bus sunk, kad į kokį bėdą be užeitų, žinokit, reikia gerą pasukti galvą, daug dirbti ir nenusiminti. Ir viskas bus gerai.